Sveiki visi, su jumis podcastas Greta, mano vardas Marius ir greta manęs mano kolega Henris. Sveiki. Ir šiandien pas mus svečiuojasi Dainius Stasys, sveiki. Labas vakaras. Ir jūs esat geografijos mokytas, ar ne? Tikrai taip. Ir mes dėl ko jūs čia ir pasikvietam pakalbėti ir šiaip iš karto labai įdomu, kaip sekas nuotoliniu būdu vesti pamokas? Taip, eidamas aš dar į studiją pagalvojau nuotolinis. Kokia laiminga karta, kad jie gali mokytis nuotoliniu būdu. Jeigu mano metais būtų buvusi tokia maro situacija, aš mokytoju šiandien nebūčiau. O jau pripratot pats vesti pamokas? Gyvenimas pripratino. Pripratino? Pripratino gražiai formai. Niekur nedingsi, turi priprasti. Laiko buvo duota 2 savaitės. Ir per 2 savaitės, jeigu nepripratai, nu, buvo dar vienas šansas eit lauk. Jo, šiaip dabar gal va, tas, kaip ir sako, va, duoda tą laiką, ar tu turi priprasti prie to dabar vadinamo new normal, to naujo normalaus gyvenimo būdo ir tu prie jo tiesiog privalai pristaikyti. Išmok turi ir viskas. O kaip, pavyzdžiui, tau, Henrik, nes dabar nu, jūs iš tokio esat skirtingos ekrano pusės, jūs kaip mokytojas, Henrik, kaip mokinys, kaip tau palyginus eiti mokyklą ar ne ir dabar nuotoliniu būdu tas pamokas? Nu, aišku, kai tu eini į mokyklą, tai... Tu jau tik, kad mokytojai jau yra atkalę tą sistemą. Jie labai žino, ką jie nori padaryti per, tarkim, per 45 minutės. Ir jie tą padarys, jie tau suteiks informacijos. O su nuotoliniu būnu, kad, nežinau, bent jau man, tarkim, pasitaiko, kad užsitėsia tos pamokos, tarkim, nu, vis tiek ta šiek tiek gal nukenčia kokybę. Nespėja tiek, tarkim, padaryti kiti mokytojai. Mes turbūt sunkiau yra individualiai skirti dėmesį kažkaip mokiniam, ar ne? Apie individualų dėmesį iš vis yra sunku. Nu, aš dar ką pantrinčiau, pasakyčiau irgi. Nu, gerai, pasakojamasis dalykas nuotoliniu būdu nėra sudėtinga. Bet kaip išmokti matematiką, chemiją ir fiziką, jūs mane sukapokit. Nu, tai yra sudėtinga. Tiesiog savarankiškai turi žymiai daugiau. Tarkim, uždavinių tie sprendimai, kad ir parodo per ten tas lenteles, nu, tai yra praktiškai niekiniai vis tiek. Nes pats jau nieko nekalbam apie mokinio kvietimą prie lentos. Kas realiai ir labiausiai parodydavo visas problemas mokinio. Jo, šiai pasakojimai dalykai, tai turbūt nelabai keičias. Tiesiog gal kažkokia dar informacijos papildomos suteikimas vėl keičias, ne? Tikrai taip. O tai kokie didžiausiai iššūkiai dabar jums yra pačiam vesti pamokas? Jokių iššūkių. Dabar jau jokių. Jokių. Jūs būtumėt kovo gale paklausę balandžio pradžioje, tai aš ten būčiau iššaukęs daugiau, o dabar, nu, yra tiesiog darbas, žinai, kad tu turi atsikelti, žinai, kad tu turi jau prieš 8 viską užpildyti, viską nusiųsti, sukurtos grupės, mokiniam viską sutalpini. Tada laukia pirma pamoka, ketvirtokai, viena pamoka ten, nu, kartais būna savarankiško darbo, kita pamoka būna ta aiškinamoji vaizdo pamoka. Nu, prisiderini prie ritmo ir nėra pasirinkimo, nu ką. Toks gyvenimas. O tai kaip, pavyzdžiui, buvo ta kova, balandė? Taip ir buvo, kad jungiais ir virpėjai, ir buvo taip, kad aš pasakoju viską, girdžiu viskas gerai, mokiniai negirdi, ir pradėjo man žinutės rašyti, kad sak, mes negirdim. Mikrofonas. Visko buvo. O ką aš turiu slėpti? Aš manau, kad ne vienam tai buvo, bet... Manau, kad ir tarp mokinių nu, tikriausiai, aišku, to tarpo visą laiką. Čia normalu, ypač kai tai nu, nebuvo turbūt to laiko tokio atinkamo pasiruošti kažkokio, nežinau, apmokymų, turbūt ar buvo kažkokie jums apmokymai? Ne, tai buvo, aš sakau, 2 savaitės buvo duotos, buvo mokinių atostogos ir tada pratesta dar savaitę atostogų, tai yra mokinių atostogos, o mokytojam seminarų buvo daugiau negu laiko. Kai sako, kiek ten to laiko jums skyrė, nu tai aš taip įsakau, 7 dienas į savaitę ir 24 valandas į parą galėjai mokytis. Irgi ir savarankiškai, ir nesavarankiškai visko buvo. Bet turbūt per tokį mažą laiko tarpą yra velniškai sunku, ar ne kažką? Nereikia pasiimti 10 dalykų mokytis. Nu, o tuo tarpu, kai nežinai, ką mokytis, nu, apsiribok ties 2-3, pasiklausinė kolegos, ką sako, kitas jau būna, gal greičiau kažką pamatęs tinkamesnio, pasako, tu žiūrėk tą, nu ir viskas. Laiko užteko, turėjau užtekti. Jo, šiaip iš tikrųjų, man atrodo, va, tas vyko, kad tarp mokytojų, tarp jūsų pačių, tarpusavį labai daug sklido, tarkim, informacija, tarkim, va, vienas kažką panaudoja, va, čia tas veikia, tas gerai, ir tarkim, labai daug būdavo po to, kad mokytojai, va, išgirdau, va, kad tą naudoja, ir va, labai daug panašiai prasidėjo pamokos vystytis. Ta prasme, tas pačias programas pradėjo naudoti ir panašiai. Ir ne tik sakyčiau, kad vietos mokytojai, bet ir skirtingų mokyklų mokytojai ir skirtingų miestų mokytojai.
Skambinosi buvo visko, buvo tiesiog, nu, ir išsigandusių tų mokytojų, ar tu jau padarėjai, ar tu jau tą darysi. Ir nu, džiaugies, kad jau kažką padarėjai, gali kažką kitam pasakyti. Pats baisiausias dalykas tai buvo, kas galvas spaudė ten tos vaizdo pamokos, nu vis tiek, jau buvo toks dalykas žinomas kaip Skype sistema, nu tik tai klasėje tai Skype sistemos nelabai pritaikysi, bet nu, tą programą aš kažkaip net neišsigandau, kadangi Zoom parėjo, neužilgo. Bet kaip vertinti, kaip vertinimas tai buvo tragedija. Ačiū Dievui likimui, kad buvo toks atest.lt. Čia vat vėl, vienu labai nemėgimi, kitų labai mėgimi. Mhm. A, tai per ten vyksta ta pagrindinė vertinimo sistema kažkaip. Na, taip. Nu, o dabar nemėgiamas, kodėl nemėgiamas, mokytojai nemėgiamas, dėl to, kad turi dažniausiai nuo nulio pradėti. Svetimų užduočių nesunaudojęs, faktiškai nesu. Ir pats turi susikurti. Gali būti nemėgstu dėl to, kad man nu, daug reikia padaryti. Mhm. O mokiniai nemėgsta dėl to, kad mokytojas nustato laiką ir tau raustis po sąsiuvinį ir vadovėlį jo nebelieka. Jo, va čia vat, pagrindinis dalykas. Taip, ir dažniausiai mokiniai irgi klausia, kaip reikia spėti tokiu būdu, kaip, nu, palaukit, klausimas, kas yra Lietuvos sostinė, A Vilnius, B Kaunas, C Kernavė ir D Trakai, kas, nu, visi žinom, ką Vilnius, o kodėl Vilnius, dėl to, kad žinom. Taip, ir taip išsprendžiama problema. Kaip atrasti tą aukso viduriuką, nes po to yra iš tikrųjų, tarkim, mokytojai, kurie tiesiog per mažą laiko tarpą skiria, jie sako, mes norim padaryti kuo mažesnį laiko tarpą, kad jūs nenusirašytumėt, bet gaunasi taip, kad, tarkim, lėčiau mąstančiam vaikui yra tiesiog nebeįmanoma su užduočiu atlikti. Bet jeigu atviras klausimas, ar reikia mąstyti klausimas? Atviras klausimas tai yra, kai konkrečiai paklausiu ir tu iš tų keturių turi konkrečiai žinot. Mąstyti nėra. Čia tikriausiai jeigu testinis gal ne. Nuo dalyko, nu, pavyzdžiui, vat kaip pavyzdys dabar buvo, šią savaitę buvo istorijos pas mumis. Tai ten reikia šiek tiek pamastyti, tarkim, kas ten privedė, kas neprivedė, ar ten buvo kažkokios pasiekmės, priežastys, nu, kur tikrai kitam vaikui, jam tiesiog mokiniui, jam reikia labiau tikriausiai pamastyti. Tai va čia vėl, va, tikriausiai yra labai sunku atrasti aukso viduriuką. Kad ir vertinimas būtų galų gale teisingas ir kad nebūtų nuskriausta ne viena pusė. O aš nesutinku. Pavyzdžiui, jeigu ir klasiai duodi kontrolinį darbą rašyti, kitas sėdi 45 minutės, po 5 minučių užvertė sąsiuvinį. Jis jau yra parašęs. O laiko jam yra daug. Tiesiog nežinai, ką rašyti. Tai čia irgi žinai, rašai, nežinai, bet čia yra anapus ekrano, aš nematau, ką jis tai turi prie kompiuterio, ką turi už kompiuterio. Ne, nu būčiau mokinio, aš elgčiaus lygiai taip pat. Tokie laikai, juos reikia išnaudoti. Jo, čia dabar, kaip ir kiti mokytojai sako, net nepykstam, tipo, jeigu, jeigu nusirašat, nes nu, tiesiog reikia mokėti suktis iš situacijos, bet kokiam gyvenimo. Tu čia negali pykti. Nu taip yra. Toks dabar, ne tokia realybė dabar. Tikrai jo, taip. Tas new normal, kaip ir sakė. Bet šiaip iš dalies nuotolinis tikriausiai pareikalauja daugiau iššūkių negu šiaip mokymas. Iššūkių? Nu, tarkim, dabar sudėlioti naujas užduotis ir panašiai. Aš iššūkių to nepavadinčiau, aš tiesiog pasakyčiau, kad tai yra laiko ištekliai. Jo, nu, vat gal iš tos va pusės. Laiko ištekliai, tai yra pats baisiausias dalykas, kadangi pravedi 9 pamokas, nu, sakė, man pirmadienis, antradienis yra 9 pamokas, tai yra, nu, tikrai sunkios dienos ir tiksliai žinau, kad man pasiruošti iš antradienio į trečiadienį mažiausiai reikia 2 valandų, mažiausiai. Gerai, kad aš turiu jau susištabeliavęs, susidėliojęs iš senesnių metų informaciniam technologijom taikomą medžiagą. O jeigu pradėti nuo nulio viską, jausčiaus kaip, na, jaunas šviežias atvykęs specialistas dirbti į mokyklą. Nu, panašiai. Mm. Tai va tikriausiai, turbūt va tik ta patirtis dar leidžia va kažkiek dar sumažinti tas laiko sąnaudas. Nu taip jau, kai esi pasidaręs, tikrai daug pasidaręs, tada yra lengviau. Nes jaunam mokytojui tikriausiai yra velniškai sunku dabar šito laikotarpio. O gal, kad aš nebe jaunas, atsakyčiau. Gal kaip tik, žinai, irgi ateini kartu su naujovėm ir numokysi kartu su kitais mokytais, aš taip įsivaizduoju. Nežinau, gal perinam, tada norėjau jūs paklausti, kodėl pasirinko tą geografiją, šis kaip atėjo iki jūsų tas mokslas. Kaip man patinka tie klausimai, kuriuos reikia atsakyti jau kokį 10 kartą, nes aš žinau, kaip aš juos atsakysiu. Kodėl? Kodėl aš pasirinkau 8 klasėje, aš jau galvojau, iki 8 tai buvo svajonių visokiausių ir ekonomika atrodo ir architektūra gal žavėjo, nežinau dėl ko, dėl to gal pusėserė architektė, gal kažkas tokio buvo, aš nuo pirmoji tokia specialybė iš manęs architektas, tai namas ko gero sugriūtų antrą dieną. Dabar jeigu iš tikrųjų pasakyt, na, tą geografiją, tai 8 klasėje aš jau galutinai užsibrėžiau, kad jo, bus geografija. Buvo labai lengva mokytis, nežinau, ko nori.
Bet aštuntą klasę palyginus anksti. Anksti, tikrai anksti. Bet tai kaip aštuntą klasę jūs jau taip užtikrintai žinojot, kad... Man patiko. Tiesiog patiko? Aš drebėdavau, pamatęs geografijos mokytojai iš džiaugsmo, kad jinai čia yra. Taip, taip. Gal mokyta labai graži buvo? Mokytoja, taip, jaunystė jinai tikrai buvo graži. Šiaip velniškai, aš jums pavydžiu, pavyzdžiui, aš dabar esu 12-tokas, aš esu jau, nu, tarkim, 90% nusprendęs, kur stosiu, bet tarkim, dar vasarą iki 12 klasės aš dar buvau visiškai pasmetęs. Buvau tarp dviejų dalykų, 50-50, tarkim. Aišku, vienas iš jų geografija. Nu, gaila, tačiau čia nuvilsiu jumis. Tai va, bet labai įdomu, kad aštuntoj klasėje pasirinkt ir tikriausiai po to labai lengva jau mokytis. Jo, ir po to aš ko gero net nekeičiau minčių. Buvo dar mintis chemijos inžinerija. Medicina kažkada chemijos mokytoja irgi prasitarė, sa gal medicina. Sakau, medicina aš galėčiau būt, bet jeigu aš jau bijau vištos kraujo, tai aš žmogaus kraujo tuo labiau bijočiau. Tai ne, tikrai ne. Tai ne mano sritis, tiesiog ne tam širdis sutverta ir... Protas galbūt kažką būtų galėjęs, bet dušiai ne. Rekreacija, turizmas, va dar kažkas tokio būdavo. Knipždėdavo, bet antraeilis. Bet gal čia šiek tiek ir susiję, tarkim, ir turizmas šiek tiek su geografija. Dalykiškai taip, jo. Vis tiek yra. Nu, tai vis tiek vadinasi, kažkur į tą pusę visą laiką traukia. Jo, visada. Ekonomika, va dar kažkada irgi ten, liktai 11 klasė, 11 tada buvo, čia jūs dabar gimnazistai, trečiokai, ketvirtokai, o tada sakydavo 11 klasėje. Gal kaip ekonomika, liktai norėjau, bet mintis tokia, o ką aš veiksiu? Bankrutuoja įmonės, bankrutuoja tas, ką reikės dirbt? Nu čia giminėjai daug, mokytojų visi laimingi darbus turi, uždarbi, nežinau, kiek ten turėjo, bet vien tas, kad buvo tas darbas, nu ir garantijos, socialinės garantijos visais laikais buvo viskas. Kas į gyvenimą išeina, paklauskit, nu, kodėl keičia miestą, dėl to, kad darba geresnė, kodėl keičia valstybė, dėl to, kad uždarbi geresnė. Nu, yra taip, kaip yra. Bet tai va, gal iš dalies ir tie pavyzdžiai, tarkim, kad matėt va, mokytojų, vis yra žymiai geriau, jeigu tu kažkur artimoje aplinkoje pamatai, tarkim, pavyzdį. Nu taip, ir mokytojas ko gero, ir pats dalykas, nu vis tiek, nu turi dalykas patikti, jeigu tau nepatiks. Tikrai ne. Tada ir mokytas tikriausiai jau netoks geras, jeigu tas dalykas. Ne, negaliu sakyti. Aš turėjau iš tikrųjų tų dalykų, kur nu, nebūdavo, kad man numeris vienas ten tas dalykas, bet nu, mokytojai buvo nuostabų žmonės. Tikrai buvo tokių. Nu, pasigirt galiu, kad turėjau 7 istorijos mokytojus. Wow. Tai susidomėti istoriją taip kažkaip ir nespėjau. Tiesiog, nu, daug buvo sudominančių, bet... Per daug vis keisdavosi dalykai. Tai buvo tokie laikai, tokia karta ir nieko negalėjai pakeisti. Kaita vyko. O šiaip yra toks dažnas posakis, kad kiekvienam mokytojui jo dalykas atrodo pats svarbiausias. Tai kaip jūs, pavyzdžiui, argumentuojat, ar pats įsivaizduojat, kad geografija yra vienas iš svarbiausių galbūt mokslų, ar ne? Tegul bent kuris mokinys pasako, kad aš taip esu sakęs. Tikrai ne. Visada sakau, vaikai, mano pamokos yra, nu, 9 klasėje, sakykime, pirmoji gimnazijiniai klasėje, 2 pamokos. Jūs sakau, skiriat laiką lietuvių kalbai, skiriat matematikai, skiriat anglų, jūsų pamokųgi daug yra. Visada, ten tų pamokų yra daug, jūs turit, nu, prioritetą tiem dalykam skirt. Nu, nebent ten, sakykime, irgi kaip aš geografiją, kad norėjau studijuoti, tada tu gali sakyt, kad, o jo, geografija svarbus dalykas. Man jisai buvo svarbus, bet kad aš sureikšminčiau ir kitiem pasakyčiau, tavo kelio geografijos svarbi. Nu, čia jau būtų truputėlį lygos požymis. Nu, tai tiesiog geografija yra svarbi žmonėm, tiem, kuriem jie yra įdomi. Tai aišku, kad tai kiekvienas, aš manau, savo dalyką turi svarbu, kuris įdomus. Bet turit galbūt tokių mokinių, kuriem geografija atrodo tas svarbiausias mokslas, jiem patiem įdomiausias galbūt. Tikrai taip. Ir... Džiugu matyti Vilniaus universitete kiekvienais metais, kad įstoja geografija, geologija. Pasaka. Kiek turiu dabar tų mokinių, nesuskaičiavau, bet apie 15 studijuojančių toj srity. Vaigus. Šiaip smagu, vis tiek šioks toks gal kaip ir įvertinimas. Vadinasi, kažką teisingai darė. Ne, aš visada sakau, kad palikimas po manęs. Sakyk. Gal, aš noriu paklausti, galbūt tie mokiniai irgi sugrįžta, kažkaip palaikot ryšį dar. Taip. Jie sugrįžta, kol neturi savų šeimų, kol neturi savų gyvenimų. Jie grįžta. Kai ateina momentas, kad nebegrįžta. Ir tikrai tai yra žmogiška, tai yra normalu. Dabar jūs paklausėte to dalyko, o aš ar sugrįžau pas savo dėstytoje, pas savo mokytoje? Ne, aš negrįžau. Man nebuvo kada. Man nėra kada. Aš pilnai juos suprantu, spręsdamas palei save.
Taip, iš tikrųjų, dar kaip pagalvoju. Jo, dabar irgi priverčia susimastyti, pavyzdžiui, jo. Aš irgi pradėjau mastyti, bet ar aš, tarkim, ar aš grįšiu. Nu, iš papradžių tikriausiai bus visados labai įdomu sugrįžti, bet kuo toliau tu to labiau tiesiog tolsi nuo to dalyko. Mm. Mokyklos ilgesys yra iš pradžių. Pats paliai save sprendžiu. Nu taip, tikrai taip. O paskui tiesiog darbas, ritmas, nu nespėji. Naujas jau vėl, naujas gyvenimas. Naujas gyvenimas, nauji žmonės, naujas etapas ir taip. Nuotolinis mokymas, naujas. Vėl naujas etapas. Vėl naujas. Vėl naujas etapas. O šiaip dabar kalbam apie geografiją ir tikriausiai neatsiejamas dalykas nuo geografijos yra ir kelionės, tarkim, ar ne? Ar pats mėgstat keliauti? Oi. Žinoma, dar kai nebuvo karantino ir korono. Ir kai karantinas buvo, keliavau, kur leido keliauti, iš tikrųjų sienos, nu, buvau atėjęs iki per karantiną, na, juodą griežtą karantiną, kai Latvijos sienos buvo uždarytos, pasidariau nuotrauką prie Žagarės uždaryto pasienio punkto, bet nedrįsau pereiti, nu, tiesiog gali keliauti ten, kur gali keliauti, ir jeigu yra karantinas, keliauk pakrūmėm, nekontaktuok su žmonėm, jeigu karantino nėra, išvažiuok kažkur ten, kur galima. Taisyklės, ko gero, sako tam, kuriamos, kad laužyt, ne, taisyklės kuriamos tam, kad jų reikia laikytis. Jos nebereikalo vis dėlto kuriamas. Ne, nu tai faktas, negali sakyti. O čia, o pavyzdžiui, gal karantinas kaip tik, gal Lietuvoje, kai buvo negalima išvažiuoti į užsienį, gal kaip tik Lietuvoje privertė atras kažkokių vietų? Ne, aš atsakysiu kitaip. Aš visiškai 100% baigiau apkeliauti Latviją. Visiškai. Lietuvą dar pasirinkau pasiskaninti. Kaip įdomiai. Jo, labai įdomiai. O ką, pavyzdžiui, vas Latvijai, ką tokio atrast? Oi, seminarą reikia vesti jums. Tai mes turim laiko. Laiko turit. Jo, šiaip įdomu, vis dėlto labai artimo. Ne, negali sakyti, kad Lietuvoje nėra. Lietuva yra vis dėlto labai daug turintis kraštas, bet kodėl, gal dėl to tas buvo toks, vasakyje, momentas, kai tave uždarė ir tu negalėjai niekur išvažiuoti. Pavyzdžiui, mano planai tai buvo Kaukazo šalis vasarą. Išpirkta, suplanuota, sumokėta, šast nėra. Nu tai kas belieka? Latvija arba Estija. Tai Latvija paskutiniai kaimeliai, miesteliai, kuriuose nuteko tik tai pravažiuoti, tai visokie Vileniai, Varakleniai, ten rytinė Latvija, Zylupė, Karsava, Kraslava, va, tuos visus užkampius. Bet tai kas jums įdomiausia yra, ar tie tokie mažesni miesteliai, kaip va, dabar, kad sakot, aš galbūt tokią išvadą galiu pasidaryti, ar jums labiau patinka į didelius miestus? Ne, maži miesteliai man bebuvo likę. Ai, bebuvo likę, tai dėl to. Didieji jau buvo gražus visi išvažinėti aplankyti, o čia, nu kur, tiesiog, nu, buvo toks momentas, kad reikia važiuoti į mažus, nes jie liko nematyti. Aš galvoju, gal šiaip patinka tie mažesni, nes iš tikrųjų, yra, man va, teko dabar irgi, čia mes plaukėm su baidarėm su draugais vasarą ir nuplaukėm iki Mingės, aš Mingiai niekad nebuvau buvęs. Nu, nuostabus gražus kaimelis, toks ten labai mažas tas kaimelis, bet nu, iš tikrųjų žiauriai gražu tenais. Ir man labai patiko, Henris irgi pasako savo, dabar turit su draugais tokia kaip jūs ten vadinat, pravalų kelionės? Nu, mes ieškom, nu, tipo, visai taip gal negalim pavadinti, bet mes dažniausiai šiaip važiuom kažkur mūsų krašte, tarkim, ypatingai, nu, kol buvo galima, tol važiuodom, tarkim, ir visą laiką stengiamės pasižiūrim į lankytinas vietas ir tarkim Mažeikių rajone mums susiradė tokį saulės akmenį. Jis yra Rusgose ir jis yra labai mažas akmuo, jisai gal metras yra nuo žemės ir mes vat, nuo to pradėjom vadinti tuos dalykus pravalvietam irgi, vat, kur toks yra visiškai neįspūdingas objektas, mes net nuėjom, mes pradėjom ieškoti akmens, kur jisai yra ir tik po to nesupratom, kur tas akmuo. Prie ten pradėjom fotkintis ir tiesiog pradėjom juoktis labai, nes labai jokinga, kai yra įdedama lankytinas vietas, bet ten iš tikrųjų ten labai nieko nėra įspūdingo. Tai vat mes tokias iš kitos pusės visai kelionės žiūrim, tiesiog mums tas procesas tikriausiai. Bet man labai patiko ta tokia idėja aplankyti tas tokias vietas, kur galbūt, žinai, šiaip net nelankytum iš tikrųjų. Niekados tikriausiai nevažiuočiau. O vat jums, pavyzdžiui, iš Latvijos, o dabar sakėt, važiavot va, jau ne į tas gal labiausiai lankomas vietas, gal buvo kažkas, kas labai nustebino, tarkim. Tai kiekviena vieta yra, jinai savotiškai stebuklinga, galima taip pasakyti, nes, nu, irgi, vat, kaip sakai, prieš važiuojant ten pasižiūrėjai, kad yra kažkoks akmuo, tai aš irgi lygiai taip pat pasižiūriu, gal koks akmuo, gal koks dvaras, gal kokia pilis ir viskas būna suplanuota. Negali važiuoti taip, ai, nu, viskas, lipu, važiuoju, ką pamatysiu tą. Ne, tu turi pasižiūrėti, kas ten yra ir ką gali pamatyti, ką gali spėti, kiek gali susiplanuoti. Na, o dabar, kas svarbiausia man, nu, aš nemoku pasakyti, man dvarai patinka, pilies griuvėsiai patinka, senamiesčiai patinka, grįstos gatvelės likusios patinka, gamta patinka, poilsis patinka ir kaip kiti, ai, tik gamta, ne, man patinka derinys. Ir pagulėt, ir važiuot, ir plaukt baidare, iš vis baidare, jūs čia pradėjot pasakot, tai fantastika būtų, kai jūs išplauktumėt Masalaco supę.
Kur jinai yra? Latvijoje. Aš ten šiek mariau važiuoju. Iš tikrųjų, dabar parkeliuko nesupasėmės, bet reikės atsiminti kažkaip. Tai va. Nu, tikrai labai gražus skardžiai raudoni, tokie smiltaininiai, tai liksit sužavėti. Šiaip, nu va, bent jau viena rekomendacija tokia. Jo, aš tik norėjau pasakyti, kad iš tikrųjų labai fainai būtų, nes mes tik, kad dabar plaukiam 4 dienas plaukiam ir kažkaip galvojom, kur čia sekanti kokia, nes mes perplaukiam miniją, ten 115 km, man atrodo, plaukiam nuo Aleksandravo iki Mingės. Na čia geras maršrutas. Jo, tai žiauriai patikom ir galvojom, kad sekančią vasarą galbūt vėl kartuoti, kai aišku, ne tą pačią upę reikėtų, tai dabar va, turėsim variantą. O variantas bus. Variantas geras nenuvils, nes Mažeikių turistų klubas kaip tik plaukė ir liko labai patenkinti. Taip, kad jūs irgi galit su kompanija plaukti. O tarkim, va, dar iki pandeminiais laikais, va, pausienio šalis, kokia galbūt, va, jums labiausiai padarė įspūdį šalis? Aš žinau, kad esu nedaug aplankęs. Aplankyta man yra tik tai 32 valstybės. Kai tame tarpe yra pasaulyje 195, tai aš tikrai visų nesiruošiu spėti aplankyti, taip jau, nu, daug dieve, gal aplankysiu. Kuri įspūdingiausia atrodė, kaip čia dabar? Nežinau, nu, kas jums galbūt, jau? Labiausiai, vat. Kiekviena šalis yra nepakartojama ir kai sako, ai, nu, Talinas nuvylė, o tu kitą Taliną žinai, kuris nenuviltų. Tai jeigu jisai vienas yra, tau vienam reikia pabūt. Lygiai tas pats, jeigu viena ten, sakėjom, kokia Tadžikija, tai tu joje pabuvęs ir turėjo žavėtis tą Tadžikiją, nu, nes kiekvienas kampelis juk savotiškas. Jisai unikalus ir jis turi savo šarmą. Laikaus tos taisyklės, nori pažinti valstybę, reikia nuvykti į tos valstybės kaimą, reikia pamatyti tos valstybės autobusų stoti ir, nu, galvoju trečią, ką, nu, su žmonėm, pabūt su vieto žmonėm, pasišnekė tradicijas, kad šiek tiek irgi pažintum. Žinokit, tikrai turi. Tai kaimai, autobusų stotis ir žmonės. Ir žmonės, taip. Tada yra valstybė, trys pagrindiniai. Taip, tada valstybė pažinsiu ten, kur turistų daug, kur užsieniečių, ne. Ten... Na, tai jau tas pačias žymiausias vietas, jas dažnai. Jas ir pritaikytas. Ir kas dažniausiai netgi tą vietą gadina, va, tie patys turistai, kai tu apsilankai kažką, žinai, žymioji vietoj ir ten kokia 50 ten žmonių ir visi, žinai, paveiksluoja ir tu net negali pasigražėti tą vietą. Čia kaip sako, kad negali prie Mono Lizos niekas prieiti. Jo. Dar man pasisekė, buvau. Tai jūs vienas tikriausiai iš tų laimingųjų. Matyt, buvo prieš pietų pertrauką kažkiek, kad visi buvo jau išsilakstę. Aš daug susiplanavę laiką, nes iš tikrųjų eilės tai baisios, jūs teisūs. Šiaip labai įdomus dabar faktas, kaip pakalbėjom, kad labai yra užplūstas tos vietos turistų. Dabar buvo labai įdomus, kai prasidėjo pandemija, kad Venecija, pavyzdžiui, liko ir šiaip Italijos miestai, kurie liko be žmonių ir va tada atsiskleidė tas tikrasis labai grožios, kur ten patys jau gyventojai pradėjo fotografuoti, po kaip iš tikrųjų yra gražu, net nepastebėdavom niekados per turistų minės. Jo. Gal turbūt, gal pandemija va, prie ko link noriu privesti, gal jinai va, kaip tik padeda dar pamatyti tą tikrai grožį tų vietų, kurios atrodo šiek tiek nuvalkėtos. Jo, tai keliauti iki jų dabar sunku, žinai, ne, jo, negali nukeliauti. Jo, gal labiau bet, gyventi. Bet pailsi nuo tų turistų tas pačias lankamiausias turbūt vietas. Bet šiaip, pavyzdžiui, iš kelionių, kiek man yra tekę keliauti, tai aš dažniausiai labiausiai man patinka ne kažkokios vietos, bet įvykiai. Ir aš labiausiai įsimenu įvykius ten, kai kas nors nutinka, kažkoks nuotykis, dar kažkas, tai ir kaip jum, tarkim, iš tų kelionių, ar turit kažkokius savo tokio įsimintiniausių įvykių, ne būtent, kad kažkokia labai lankytina vieta, bet toks nuotykis nutikęs. Kiekvienoje kelionėje yra ir kiekvieną dieną, kaip sakai, vat pats, kad nu, nepakartojama. Nepakartojama irgi buvo užperytą vasarą, Kijeve, centre Maidano aikštėje suorganizuota, nežinau, kas ten organizavo, vietos gal kažkokie kultūros įstaiga, tiesiog šokių konkursai ir jau finalas, kas iš pradžių dar kiek priartėjo, tai teko ten matyti merginą, vaikiną ir mažą berniuką kokį 8 metų. Bet kaip jis šoko pagal Verkos Serdiučkos dainą, tai žinokit, to šokio turbūt niekas nepakartos ir jis laimėjo. Laimėjo ten jų tais pinigėliais 500 grivinų. Tai labai nedaug, bet nu, jiems vaikams, aišku, tai buvo labai daug. Tai gal toks įvykis net labiausiai, tarkim, įsimena iš tokios kelionės į Kijevą. Nu taip, jis yra ir juokingas įvykis, ir įdomus, ir linksmas. Nu taip. Ir galų gale šiek tiek tą pačią kultūrą, tarkim, gali pačių pinienčių. Tai žinoma. To krašto. Jo. Labai įdomu, pavyzdžiui, Lietuvoje gal tokių mažai yra dalykų. Būna kažkokia ten liaudės šokių irgi festivalių kažkaip. Būna. Kiekvienai šalyje aš galvoju, kad nu, netikėtai gali užklysti tai, ką neplanavai ir tiesiog staptėliai. Pavyzdžiui, toje pačioje, gretimoje Latvijoje, nu, teko patirti tai, kad net neplanuota, kad
jūros šventė, pas mus jūros šventė tai yra kas Klaipėda ir viskas taškas. Ten jūros šventė yra absoliučiai kiekvienoj gyvenvietėj vienu metu 3 dienas, kurios yra aplink visą Latvijos pajūrį 495 km. Ir kur važiuosi per tą dieną, visur šventė. Geras. Tai bet Latvijos ir pajūris 4 kokios kartus didesnis. 5 turbūt, jau reikėtų jo 5 sakyti, nes Lietuvos 91 grubėje palinant, tai, tai ten 495, tai 5 kartus kažkur. Bet čia tai netgi tokia gerą išvyką gali pasidaryti, ta, kaip sakė, 3 dienas vyksta, ar ne? Jo, 3 tai dienas. Tai visas 3 dienas gali ir skirtingus vis miestelius važiuoti. Tai ir... taip ir buvo. Geras, žiūri fainai. Kelionė planuota buvo paleita visą pajūrį ir nu, net netikėta, net nežinojau, kad ten vyksta ta jūro šventė, nieks nebuvo... neinformavęs, nei aš pats buvau perskaitęs ir pataikiau į tą tokią masę. Nu, visai fainiai. Mm. Taip. Patiko. Šiaip vis tiek tikriausiai visai kitokia ta ir jūrinė kultūra Latvijoje yra palyginus Lietuvą. Ne, kad labai būtų kažkas tokio kitokio, nepasakysi, bet skirtumų būna. Nu, sakėjim, gretima valstybė iš tikrųjų, kai ten sako, nu, ar maiste yra skirtumo, ar ten yra. Nu, kažkiek yra, gali rasti, bet kad būtų ypatingų kažkokių mūsų, va, sakėjim, Lietuvių ir Latvių, ne, ne, ne. Tikrai ne. Estijoje jau gali rasti, jau gali daugiau. O tarkim, kaip sekasi tada nuvažiausi į dar kitokią valstybę? Va, kaip, kaip jums va, tas visiškai kitokios kultūros, pavyzdžiui, pažinimas? Nu kaip, nuo to ir pradedi. Pradedi atvažiavęs kur į viešbutį, jau viešbutis tave, nu kaip, viešbutį oficialiai vis dėlto ten yra išauklėti, bet kurioje šaly, tu ten nepamatysi gal to ypatumo, bet nu, išeini į miestą, jau žmonių apranga, jau žmonių maistas, žmonių kultūra, sveikinimas, jis viskas nu, būna kažkaip kitaip surėdyta. Aišku, tai yra tos 9 kultūros rytis pasaulyje, nu pataikyk tu į tas kultūrinės rytis, tai ten viskas aukštinkojom verčiasi ne taip kaip pas mūsų Europoje. Ten yra dar kitaip, bet ir gretimuose valstybėse jo yra. Todėl mes ir esam ko gero unikalūs. Kai sakom, ar lietuviai tokie, nu jie tokie yra ir viskas. Turbūt toje pačioje Lietuvoje dar galima atrasti kiek skirtingų dalykų. Aišku, kad taip. Ir, ir ten Dzūkijos va, tam pakrašty rytinėje dalyje, Latvijos rytinėje dalyje, aš galvojau, kad ten vieną dieną, vat jūs irgi sako, tokie ekstra pamatymai. Aš galvojau, kad išprotėjusi moterys klykia kapinėse, o ten pasirodo tos raudos vyksta ir kuo garsiau šaukia, kuo labiau klykia, ten yra pagarba tam mirusiam, samdo jas netgi. Kaip įdomu. Tokių aš nebuvau negirdėjęs, nei planavęs. Čia per lapkričio pirmą turėtų būti labai klaiku. Įdomus vaizdas labai. Aš įsivaizduoju, kad ten vyksta nu, kaip užsakymas, kad būna pas bažnyčiai, kokios ten mišės užsakomas, tai lygiai taip pat ir, ir ten kažkas tokio. Ir galiu visai kitokį įspūdį. Nu, negaliu komentuoti, aš tiksliai nežinau, bet man atrodo, kad sakė, gal ir laidotuvės kažkas tokio vyksta liktai. Mm, geras. Nu, būna, būna tokio. Gal sugrįžkim dar prie mokyklos, šiek tiek esat. Skaičiu, kad esat gavęs apdovanojimą už geriausią metų mokytą, ar, ar kaip ten buvo. Oi, čia seniai buvo, neatsimenu. Ne taip ir seniai tam buvo, man atrodo, prieš porą metų. Neišsisukinėkit. 2018, jau ja. Seniai viskas, jau treti metai greit prasidėjo. Ir šiaip, vat, vien ta, kodėl mes jūs irgi pasikvietam, nes rekomendavo, buvę mokiniai, jūs sakėt labai irgi geras mokytojas esat, tai aš norėjau paklausti, vat, kas yra geras mokytas jūsų manimu? Ir kaip tokiu reikėtų būti? O jūs taikot ne tuo adresu. Kas yra geras mokytojas, reikėtų klausti mokinių. Jie geriausiai va tą ir atsakytų. Jeigu jau mokytojas save įsivaizduoja geru ir glosto save, tai čia jau narcizo sindromas. Nu, ne. O pavyzdžiui, kokia jūs turėjo tą va, mokytą tokį va, įsivaizdavimą? Jo, vis tiek stengiatės būti geru mokytoju. Turbūt ar visi stengiasi. Ar galbūt prieš tampant mokytoju. Kas jums tuomet atrodė geras mokytojas? Kas geras mokytojas? Tas, kuris nuo pirmos minutės iki paskutinės minutės veda pamoką. Pamoka, kuri yra suplanuota, žiūriu mokiniams ir dabar patinka, kai yra planingai. Vat girdžiu, kai jie sako planingai, sistemingai ir kai ateinu, žinau, kaip visa tai bus. Gal ko gero man tai ir patiko, nes nu vis tiek bandai kopijuoti tas savybės, kurios tau patiko. Nu ir jeigu pavyksta nukopijuoti, džiaugiuos, tada ir mano mokiniam patinka. Bet tai čia... Slidus dalykas kartais gali, žinokit, nepavykti. Visko būna. Vas tengiatės kažkaip kažkokiu pritaikyti galbūt naujovių, nežinau, ar dar ką nors, kad būtų įdomesnės tas jūsų pamokas?
Vien naujovėm negali pamokose gyventi. Jas, tas naujovės turi tik tai, nu, kaip intarpus kažkokius daryti. Nu, ir ta pamoka gal kitoje erdvėje, ir gal tą svečią pasikviesti pamoką. Dažnai tai, jeigu darysi, atsibos ir mokiniams. Mhm. Ir rezultato kažkokio nemanau, kad galima pasiekti. Bet naujovės, nu taip, taip. Retais atvejais tikriausiai vat, ir tas svečias padaro žymiai didesnį tavo impulsą, tarkim. Atsibostu aš tiems mokiniams su to savo veidu, tai savo akiniais dieną iš dienos tas pats, nu tai žinoma, pasikeičiau, čia dabar buvusi mokinį studentą geologijos, nu jisai jaunas, jis užvedė, jis gražiai pasakoja, nu tai tie trečiokai atsisėdė, jie klausosi maloniai. Nu dėl to, kad tai yra, nu, kito žmogaus irgi atėjimas į pamoką. Aišku, kad taip. Čia kaip ir aplinkos pakeitimas, sako dažnai, kad labai teisingai paveikia žmogų į gerą pusę. O šiaip dabar pakalbėjom, kas yra vat, geras mokytas, tai dabar apverskim šitą ir kas vat, iš jūsų pozicijos jums yra vat, geras, tarkim, mokinys? Šiuo metu aš turiu apie 300 mokinių. Jie yra visi tik geri. Pas mane blogų mokinių nesimoko. O jeigu mokosi, aš juos stengiuosi padaryti gerais. Šiaip labai geras atsakymas. Ja, bet kaip stengiatės tada padaryti gerais tas mokinius? Kaip stengiuos? Nu, nežinau, savaime pavyksta. Niekad neskirstau, kad tu esi blogas, o tu esi geras. Galbūt va, tas jau irgi kažkaip irgi pasiseka va, prie tų gerumo prilenkti. Nu, nesakau, aš tiesiog, kad nu, blogas mokinys ten šioks ir toks. Nu, tiesiog gerumas gimdo gerumą. Gal taip sakykim, bu geras tu jam ir tau to pačiu grįžu. O tarkim, vat bandot kažkaip skirtingai prieiti prie tam tikrų mokinių, ar tiesiog turit kažkokį bendrą plius minus planą, tarkim, pagal kurį ir dėtot mokiniams? Ne, niekada neišskiriu. Ir ten, kaip sako, nu, išskirti ten tam tą užduotį, tam tą, ne. Visos užduotis, tegu kritikuoja mane, kas nori, švietimo ministras dar kas, visos užduotis visiems turi būti viename lape. Ir kai sako, diferencijuok užduotis, tai dabar kaip atrodytų, aš ateinu į pamoką, mokinys, kuris yra protingo veido, bet nu, geografijos nemoka, moka vos ketvertui, ir aš sakau, nu ką, tu esi ten šioks toks anoks, tu daryk dabar tą lapą. Prieinu prie kito, tai būtų pats didžiausias įžeidimas, koks gali būti mokiniui. Mokiniai turi gauti viską viename lape, visi viską daryti, bet tame lape turi būti užduotis ketvertui, penketui, devintukui, dešimtukui visko. Šansai, galimybės visų lygios. Nu, tikriausiai ir pats mokinys, jeigu jisai vat, jau gauna, tarkim, ten tas prastesnės, tarkim, užduotis, jau jį tiesiog jau, tada jisai pats dar labiau save nusivertina ir tada tiesiog mano, kad nebeverta mokyti. Aš nesu taip daręs. Aš nežinau, kaip jie ten... Jo, aš tiesiog jaučiasi. Bandau savo... Bet ar taip daro iš viską kažkas, nežinau, gal nežinau. Tai turbūt, kad ne, aš manau. Taip rekomenduoja iš tikrųjų, kad, nu, diferencijuoti užduotis. Taip aš jas diferencijuoju, jos yra viename lapė visiems. Tas, kas moka ketvirtų, jis tą ketvirtą ir padarys. O, bet jeigu yra galbūt... Būna gal tokių, vat, pavyzdžių, atsiprašau labai, kad pertraukiau, dabar pagalvojau, kaip diferencijoja. Būna kartais, kad būtent, tarkim, geriems mokiniams tiesiog neduoda tam tikrų užduočių, tiesiog duoda kažką kitą daryti jau tiesiog jau. Aš galvau, galbūt, jeigu nu, kažkoks irgi mokinys, kuris dalyvaus ten galbūt olimpiadose kažkokiose, tai jam papildomai gali duoti. O čia yra atskiras darbas. Jo. Atskiras darbas ir olimpiadininkais labai mėgstu dabar ir per tą patį Zoomą, ir per tą patį, sakykime, Facebook'o messengerį irgi skambintis ir sakyti, diskutuoti, šnekėti su tais pačiais stipriaisiais. O pamokoje vis tiek jis turi programinius dalykus girdėti. Negali ten, oi, tu viskas, Petriuk, tu labai gerai moki geografiją, tu čia olimpiadininkas, aš su tavim šneku kitaip. Nu, kad ne, turbūt vis tiek, juk šneki vienodai, šneki ir tų sudėtingų dalykų, kurių nereikia, ir jis tas mokinys tą sudėtingą pasigauna. Pavyzdžiui, Mazdaras ten kokį sakyk. Nu, nebūtinai ten turi ketvirtukininkas, penketukininkas tą miestą Jungtinių Arabų Emiratų žinoti, o olimpiadininkas žino, kad vat pernai metais užduotyje jau tas dalykas ir buvo įdėtas, nes jis per pamoką girdėjo. Bet tą girdi visi, atsimena tas, kiek gali. Visų nevienodos galimybės yra. Bet išskirti, kad tu ten tą daryk, tu tą, ne. Man tai yra kažkaip nežmogiška. Neskirstau. O kaip, pavyzdžiui, mokatės jūs? Kaip? Jūs esat mokytas, bet kaip jūs mokotės pats, nu nežinau, plečiat savo, ne, dabar, kaip plečiat savo žinias? Sako, kad mokytas irgi turi nuolat mokytis. Tai savišvieta tai ir yra, kad tu keliauji, mano dalykas yra tas, kad nu, pamatai tą gyvai, apie ką tu gali perskaityti, sakykime, ten nacionalinės geografijos puslapyje tik tai, o keliaudamas, matydamas, nu vis tiek tu daugiau pamatai, pritaikai tą nuotraukos.
labai daug ką reiškia nuotraukos, pasidaryk, parvežk nuo tiem patiem mokiniam, ne kad čia aš buvau, bet nu, tiesiog įdedi ir viskas, nesakai, kad ten... Integruojat aš... kažkaip į savo pamokas? Jo, aš tą dalyką įdedu, bet tikrai nepabrėžiu, nu čia aš buvau, nu kas, aš buvau, o mokinys buvo Seišeliuose, kur aš nebuvau, nu ką aš dabar galiu pasidėti. Galų galia tikriausiai va, toks būdas, jisai šiek tiek priartina tą dalyką prie realybės, negu vien matyti ten per vadovėlį, tarkim, kažkokį tekstą ar ten kelias nuotraukas. Jo, ir tas pats, vasakėjim, papasakojimas kažkokio ten to įvykio, kad ir nu, kažkokios ten šventės matytos ar matyto žmonių papročių tradicijų. Taip, taip, taip. Mokiniams tie dalykai patinka, jiems reikia irgi kažkiek ten, nu, tų procentų per, sakym, pamoką skirti tų savų pavyzdžių, juk jie vadovėlio pavyzdžiais jie paskaitys. O to, ką tu gali papasakot, aš manau, kad ir reikia kažkiek. Čia va ta pridėtinė vertė prie vadovėlio visą. Na gal ir pats dalykas tampa toks, nu, saldesnis, įdomesnis, kaip papasakoja, o ne vien ten tik tai skaityt, kas yra. Nes tikriausiai aš ir iš savo irgi patirties galiu pasakyti, žymiai lengviau įsiminė, tarkim, jeigu mokytojas ten, tarkim, sako, kad ten vat, yra buvęs, ten dalyvavęs kažkokiam dalykui, tu žymiai lengviau įsiminė tokius dalykus. Ir čia gaunas tokia kaip gyvoji biblioteka, kai vis tiek mokytas, tarkim, kuris taip kaip jūs keliaujat ar ne kažkokiu, tai turit savo patirčių, gali vaizdžiai tai papasakoti ar ne, ir kaip sakot, ir nuotraukų parodyti, ir susidaro, nu, daug yra lengviau išmokti, kai tu ir matai, ir girdi, ir dar tau įdomiai tai yra pateikiama. Bet mes neužmirškim vieno dalyko, kad šiuolaikiniai mokiniai yra keliaujantis daugiau negu mokytojai. Nu taip, aišku. Ir kai grįžta tau ir padeda magnetuką ant stalo ir sako, čia jums, iš kur, ir pantai užrašyta Seišeliai. Nu, taip kraujas sustoja. A tai norėtumėt į Seišelius? Ne, aš turėjau pavyzdį, aš dėl to ir sakau, nenorėčiau, aš galbūt į Seišelius, man ne pirmoji valstybė, kurią aš patrokštų dabar labai pamatyti, ja, ne, tikrai ne. Bet, nu, gražu, kad yra pamatę tuos kitus vandenis, tai ne Latvijos jūrų šventė. O dabar, vat, užsiminėt apie valstybės, kurias trokštat pamatyti, o ką dabar, vat, kokia kita valstybė, kurią norėtumėt aplankyti? Kiekviename žemynė jų yra. Ir dabar, kuri tai valstybė, kurią šiandien norėčiau aplankyti, tai Naująją Zelandiją ir Australiją. Tai būtų toks, nu, kaip kruizas, galbūt nuo Sidnėjaus nuplaukti iki Oklando ar Wellingtono, kažkur va ten pasiteliuškuotas mano jūrai ir grįžti, nu, ne jūrai neįdomu, nieko nepamatysi, bet ta prasme, nu, va tas dvi valstybės vienu ypu prigriebti, arba kokią Naująją Zelandiją ir Fidžį. Nes tai yra absoliučiai nepažintas pasaulis. Jau kitas visai pasaulio kraštas, kita visiškai kultūra. Jo, visiškai. Ir čia galbūt netgi toliausiai yra nuo mūsų, kur gali nuvykti. Taip, Naujoji Zelandija yra toliausiai, kiek čia artimiausias skrydis, 25 valandos būtų. Jo, daugiau negu para. Mes turėjom čia svečiuose irgi iš Naujosios Zelandijos atvykusių žmonių, tai jie ten iš mūsų krašto žmonės, bet dirbo metus Naujojoje Zelandijoje, tai jo. Ai, aš galvoju, kad vietiniai gal. Ne, čia būtų įdomu ir vietiniai. Maoriai. Tu jo, ar kyvių, kaip jie ten vadinasi. Jo, tai ir buvo labai įdomu išgirsti, kad visiškai kitas atrodo pasaulio kraštas. Nors sakė, pavyzdžiui, kraštovaizdis panašus kaip Lietuvos. Tik sakė, pridė kalnus ir vandenynus, kas yra labai daug. Nu, Australijoje, aišku, jau ten... Australija biškai jau skirtingas kitoks pasaulis jo yra, bet nu, teoriškai taip žinai, o praktiškai tai yra utopija šiuo metu pasiekti. Ne šiuo metu apskritai, juk aš turiu atostogas kada? Aš turiu Liepą rugpjūtį, kai ten tuo metu yra žiema. Ten nuvažiuosi, ką pamatysi, plus 12, plus 10, nu nelabai malonus toks klimatas. Ir tas pietų pusrutulis toks nedėkingas yra iš tikrųjų. Arba musoninė šalis vasarą, kai skęsta liūtyse, ir tu gali vasarą išvažiuoti. Nu, gali ten po pelkes pabraidyti, bet... Nu, šiek tiek praranda to vis tiek malonumo. To atžvilgiu taip, bet aš tikiuos pensijos gal sulauksim. Tikiuos. Aš manau, kad tikrai. Ir tada gali ir galėsit aplankyti tokias. Jo. Kai nebebus pinigų, tada galėsiu aplankyti. Per Zoom'ą. Per Zoom'ą. Dabar iš tikrųjų labai galima lengvai keliauti pasaulio, ar ne, ten per Google Maps. Per Google Maps. Street View, įsidėti ir viską gali matyti. Apskritai, jeigu internetas yra labai pilnas, prikimštas, tai tik tai, nu, turėk sveikas akis ir noro žiūrėti, nes, nu, kompiuterio aš bijau, aš džiaugiuos, kad šį vakarą atėjau, va čia, kai pakvietėt, aš labai apsidžiaugiau, aš gau išėjusiu, valio. Tai va, tas dalykas, nu... Kerta per smegenius kompiuteris ir dar ten šalis lankyti per kompiuterį. Ačiū, gal ne. Ja, dabar ir darbas, ne, ir poilsis prie kompiuterio dažnai būna. Taip. Bent jau jaunai kartai tai visiškai dabar. Praktiškai visą dieną gaunas prie kompiuterio.
Jo, bet, pavyzdžiui, kaip aš atplėšiu, ar ne, tas akis nuo kompiuterių, tai man patinka vakarais paskaityti knygą. Ir aš galvoju, galbūt jūs vis tiek, kaip irgi, kaip mokytas, kaip litera, tūs žmogus, aš nežinau, ar čia teisingas išsireiškimas. Tai vis tiek galbūt galėtumėt parekomenduoti. Mes su Henriu iš tikrųjų labai esam tokie, nu, skaitantys. Patinka visai knygos. Jo, ir susitinkam, diskutuojam, kas ką perskaitė ir taip toliau. Tai galvau, čia tokia puikia proga būtų iš jūsų gauti kažkokių rekomendacijų. Ta prasme, geografinių knygų ar literatūrų? Tiesiog. Ne, nebūtinai, kas jums patinka? Man sunku su pavadinimais knygų atsiminti, iš tikrųjų, nu ką aš galėčiau pasakyti dabar, kokia gaublys trečiai klasai. Va ta, tai teisingai pasakyčiau, o knyga tą pačią, nu ką žinau, aš kiekvienais metais jų yra perskaitau, bet jos geografinės, istoriniai romanai patinka, kažkas va tokio. Pavyzdžiui, knyga Leninas, knyga Stalinas, pasakyk, o ką tu tokią skaitai, taip aš skaitau, nes man įdomu. Taip, jo, nežinau. Bet šiaip tai pagrindė yra, nu, vis dėlto geografija. Save džiavinu tame dalyke, nes, nu, privalai džiavinti tame dalyke, nes tu esi to dalyko atstovas, tau turi būti. Tai įdomu ir, nežinau, kiek kitim įdomu, bet man atrodo. Bet tai yra kažkokias nacionalinės geografijos žurnalai, ar tai labiau kažkokias moksliniai kažkokias knygos? Ne mokslinio pobūdžio, tai yra daugiausiai gal kelionių knygos. Mm. O ten kelionė po Namibiją buvo irgi išleista knyga Pauliukevičiaus berods. Tai va ta tokia. Nu, nėra jos ten, kad būtų jau literatūriškai ten penas kažkoks, kaip ten skaitytum Žemaitis Marčią kokią. Nu, ne, to nėra. Bet tai yra, nu, pažintiniais tikslais, vis tiek kažką supažindina. Yra tokių, kur ir nuvilia, pradedi skaityti ir tikrai, nu, ne, neįdomu, bet aš jeigu pradedu, aš ją pabaigiu. Žinau, ko nepabaigiau, tai Balio Sruogos Dievų miško. Esu, jaučiu kaltę po šiai dienai. Dabar skaitau šitą knygą. Jaučiu kaltę po šiai dienai. Aš pusę perskaičiau ir nebespėjau. Labai yra sunku. Bet tai gera knyga, nežinau. Jinai labai sunkiai skaitėsi. Bet ten labai, mama kas sunkiausia, gal, kad ten atrodo, kaip pats kiekvienas skyrius atskiras sužetas. Aš laukiu, kada jie susijungs ir jie niekam nesusijungia. Ir ten pilno pavardžių, kiekvienas žmogus atrodo kitoks. Tai nežinau, bet gal šitą kaip nors prisipažinčiau ir lietuvių mokytojai buvusiai. Fantastiškai mokytojai, tikrai pasakyčiau, vat, ko nepadariau, tai to. Ir tėva Gorijo, kai skaičiau, tai reikėjo labai greitai perskaityti ir tėvas Gorijo, žinau, nu, čia paskutinis vakaras, tingiu. Tai pradžioj 10 lapų, vidury 10, nežinau, kodėl aš tą vidurį skaičiau. Nu, taip švietis, ką reikia perskaityti. Ir pabaigoj 10, nu kažkiek susipažinau, bet ne iki galo. Tai va. Man tėvas Gorijo kaip tik gal viena įdomesnių knygų. Ne, tai gal ir įdomi, bet ten buvo ne tas metas, kad... Šiaip įdomus, o jūs sakėt irgi paskutinį vakarą, aš atsimenu, paskutinį vakarą pusę knygos man buvo likę ir aš visą perskaičiau. Bet pagal tas, man gal kaip tik padėjo, tarkim, kad vienu įpo pasiėmė ir visiškai pasineri tada į tą istoriją, jau kai jau tu 100 perskaitai per dieną, jau atrodo, tai likę 50 visiškai nebedaug. Tai va, man atsimenu, padarė įspūdį. Ja, bet šiai deadline'us jau keturi, žinai, išsibaigti. Jo. Prisipažinau, ko neperskaitės. Nieko, gal dar bus proga. Ne patys baisiausi dalykai iš tikrųjų. Bet gal bus proga ir pabaigtas tas knygas kažkada. Kažkada galbūt. Galbūt. Tai ką, ačiū turbūt, kad atvykot ar ne pas mus fainai visai čia apie tą geografiją pasikalbė. Ačiū, kad pakvietėt. Ir ačiū mūsų klausytojams. Mūsų laidas galite klausytis ir per YouTube, ir per Spotify, ir per Mažeikį FM, ir Kapsi FM dar. Toks radijukas yra Marijampolėj. Ir susitiksim kitą savaitę, ar ne? Visa. Iki.